Aš turėčiau klausimą dviem pranešėjim, vieną klausimą. Tai profesoriui Aleksandravičiui ir gerbiamam teisėjui Algiui Norkūnui. Klausimas būtų, iš tikrųjų, profesorius Aleksandravičius savo pranešime palėtė labai tokią skaudžią problemą, tai yra teisės ir visuomenės atskirties problemą. Vis dėlto norėtųsi užakcentuoti, kaip tą atskirtį mažinti. Vis tik tai yra skaudi problema ir nesinorėtų, kad visuomenė matytų teisę kaip teisininkų nuosavybę. Tai vad aš norėčiau paklausti teisininko ir visuomenininko, kaip jie mato tas priemonės, kaip tą atskirtį mažinti ir kaip padaryti teisę lietuviško identiteto dalimi. Norint atsakyti į šį klausimą, tai pirmiausiai yra iškelta pati idėja, kuri yra tokia. Klausimas yra pernelyg abstraktus. Tai kadangi jis yra nuo visuomenės, tai logiška būtų, kad klausimas būtų detalizuojamas, kur įžiūrimos detalesnės problemos, tada gal auditorijai būtų įdomiau klausyti. Kol kas galiu pasakyti tik tiek. Taip, ta atskirtis yra. Pagal tai, kiek mes jaučiame, sako, teismai sprendžia, bet visuomenė to nesupranta. Tai gali vieni labai daug norėti ir gerai dirbti. Kaip tai pasireiškia, prirašo kalnus popierių, bet vieni arba jų neskaito, arba paskaito ir vis tiek nesupranta. Blogiausia situacija yra, kada neskaitai, nesupranti, bet iš esmės žinai, ką nusprendė. Bet aš taip suprantu, visuomenė kyla problema štai kokia. Nesvarbu, ką ten parašė, bet pats sprendimas protų nesuvokiamas. Jeigu tokių teismų sprendimų yra, taip, tai yra blogai, nes jokie motyvai nepadės nieko išaiškinti. Jie gali tik slėpti vieną, kad teisėjas tiesiog nusprendė, bet jis dar nežino, kaip tai racionaliai pagrįsti. Iš teisėjo darbo pasakysiu taip, iš tikrųjų situacijų būna ir tokių. Nusprendė, bet dar negali racionaliai pagrįsti taip, kad įtikintum visus. Teisėjai neretai ir teisėjai apskritai sprendžia ginčus. Ir būna taip, kad labai pasidalyja nuomonės, jeigu mes paklaustumėm paprastų žmonių, kaip jie spręstų. Eilinis žmogus, kuris žiūrėtų į ginčo situaciją. Ir kiek mes klausinėtumėm respondentų, jie dalintųsi į dvi lygiavertės pusės. Kaip mes pavydim ir norėtumėm būti vienoje iš tų pusių, nes mes tiesiog būtumėm teisūs su savo tiesa. Bet mes esam teisėjai ir pasirašom, kad mes atsistojom kažkurioje vienoje iš tų pusių ir pasirašom, kad už tai esam atsakingi. Tai tada pusės nustoja ginčytis viena su kita, bet kaltininką mato mus. Bet iš esmės teisėjai tik atspindėjo kažkurios tai vienos pusės nuomonę. O darant sprendimą reikia atsižvelgti visas nuomonės, bet teisėjui reikia pasirinkti vieną kažkurią nuomonę. Aš nemanau, kad būna teismų sprendimų, kad dalis visuomenės galvoja vienaip, dalis kitaip, o teisėjai priima ne vienai nepriimtiną ir nesuvokiamą, tokį aš vadinčiau protų nesuvokiamą sprendimą. Nes dalis visuomenės proto tai vis tiek suvokia. Dėkoju už klausimą, aš suprantu, kai jis buvo papasuotas man tiesiai į aikštelę. Man jis yra aiškus, beje atsakau tą kalbą, kurią manęs klausia, net jeigu ir vertimas sunkėja. Man klausimas yra aiškus, aš nežinau atsakymo. Man klausimas yra aiškus tiek, kad aš galėčiau bandyti į jį atsakinėti seriją kitų klausimų. Šiomis dienomis prasideda rinkimų į Lietuvos Seimą kompanija.
Kaip Jūs manote, ar teisininkas, kandidatas į Seimo narius visuomenės akyse turėtų kokį nors papildomą šansą? Mes visi suprantam, kad tokio sudėties Seimas, kur teisininkai sudaro labai mažą procentą, nėra pajėgus iš savęs generuoti visuomenės, bent primenanti visuomenės kažkokį susitarimą, kokių įstatymų, kokios tvarkos, kokių taisyklių tikimasi. Visuomenės, kuri įpratusi, kad įstatymas iš dangaus per kūnas nusileistų ir ne jums, mužikai, suprasti, ką jis reiškia. Dėl teismų sprendimų aš manau, kad problemos yra didesnės, kadangi tai atskiri atvejai. Reportažų iš teismo salės Lietuvos spaudoje kaip žanro išvis nėra. Nors vakarų spaudoje, Amerikos spaudoje, reportažas iš teismo salės, analizė, kritika, abiejų pusių pristatymas ir interpretacija užimtų masę skaitytojų. Atraskit šiandien kvalifikuotą reportažą iš teismo salės. Bet aš neliesiu, kadangi visai neišmanau šitos dalies. Aš ne apie teismų sprendimus ir visuomenės santykius su tuom kalbėčiau. Aš kalbėčiau apie įstatymus, kuriuos mes priimam, kuriuos mes gaunam, kuriuos mes išgirstam, ir tada gūščiam pečiais, o iš kur tai galėjo plaukti. Gal įstatymas kokiom liemenėm pėstieji turės vaikščioti apsirengę, nes kažkas nusprendė juos apsaugoti nuo pavojų, kurie slypi gatvėje. Kaip tai plaukia iš mūsų laisvų piliečių valios? Niekaip. Reiškia, teisininkų Seime nykstančiai maža dalis neleidžia mūsų įstatymo leidėjams atlikti misijos kvalifikuotai ir visuomeniai net neprireikia, kad jų būtų daugiau. Jeigu analizuosit apskritai Seimo teisininkų korpusą, tai jis bus labai partikularizuotas, mažytis, išduodantis, kad iš tikro kvalifikuotų įstatymų iniciatyvų iš pačių įstatymo leidėjų mes beveik ir nematom. Iš kur ateina mūsų įstatymų iniciatyvos? Niekas nepadarė 100% tyrimo, reikėtų padaryti. Mano prielaida, kokia 80% iš vykdomosios valdžios mašinos. Mes kaip natūralų dalyką išgirstam, kaip kokie nors Seimo nariai priekaištauja ministerijai, kad ta nepaskubėjo paruošti įstatymų. Mes kaip normą priimam, kad vykdomoji valdžia, ministerijos ir biurokratija pati susikuria savo taisyklės, prašant iš įstatymo leidžiamojo organo tik patvirtinti jas. Ir tokiu būdu nuolat liejam tokį ydingą mūsų teisės kultūros, teisės sąmonės greitkelį. Tai, žodžiu, bet kuriuo atveju, nebuvimas teisininkų bendruomenės balso šalia galios struktūros. Dalis tų, kurie galėtų kvalifikuotai atlikti įstatymų kritiką, jie yra taip įsipainioję į praktinius saitus, kad rasti laisvus advokatus, kurie rašytų gerus straipsnius ir atliktų tą šviečiamąją misiją, yra sudėtinga. Ašgi susitiksiu teisme ten su tuo ir tuo. Konformizmas, įtakos siekis, psichologinio nepatogumo, baimė ir kitokie interesai šiandien yra kliūtis. Manau, kad saitas su morale čia visiškai aiškus. Intelektualinė problema čia nėra labai didelė. Čia didelė psichologinė ir moralinė problema. Ir manyčiau, kad toje plotmėje, ne teismų sprendimų lygyje, bet įstatymų leidimų plotmėje, tikrai mes galim ir mąstyti, ir keistis, bet kuriuo atveju tai ne kokiu nors intelektualiniu algoritmu pareikalaus, o kiekvieno individo moralinio jautrumo ir atsakomybės. Jokio stebuklo. Tai toks būtų mano atsakymas, kuris yra galbūt daugiau klausimas negu atsakymas. Ar norėtų teisėjas dar kažką papildyti? Norėčiau dėl to papildyti. Malonu, aišku, girdėti, kada apibūdinama diskusijos dėl teismų sprendimų kažkokių netobulumo kaip atvejai.
Bet jei mes paklausysim mūsų viešosios nuomonės, tai atrodo atvejai yra teisingi teismo sprendimai. Ten nuomonė vyruoja visai kita. Tai kodėl vyruoja tokia nuomonė? Didžioji visuomenės daly, taip. Ir po to mes sakom, ir kas ateina į Seimą. O tai iš kur ateina Seimas? Iš tos didžiosios. Tai logiška viską. Ir nieko neįprasto čia nėra. Gal padarykim teisininkų apklausą, kodėl jie neina į Seimą. Aš šito nežinau, kodėl jie neina. Reikėtų jų paklausti, kodėl jie neina. Gražų siekiai, nes svarbiau yra sukurti gerus įstatymus ir gerą teisinę bazę ir sistemą, nes ne teisėjai valdo šalį ir net ne įstatymas valdo šalį, turbūt ta tvyranti tvarka ir dvasia valdo šalį, įstatymas yra tik nedidelė to dalis, bet jis tam turi būti, galbūt šalyje užtenka tik vieno įstatymo, bent, sakykime, konstitucijo, o toliau protingi supras. Bet kad jis būtų gerai ir teisingai parašytas, taip. Tai tų detaliųjų kitų įstatymų gal netiek reikėtų, nes pagal tai jau, mes žinom teisingumą, visokias paskirstimo teorijas, tai į teismą kiek pakliūna bylų, tai visi žmonės gyvena be teismų, o dar didžioji dalis turbūt net ir nežinodami, kad yra toks civilinis kodeksas ir kad baudžiamasis yra kodeksas. Ir jie nepasigenda tų įstatymų, neskaito jų kasdieną, bet jie puikiausiai ir gerai nugyvena ir teisingai nugyvena. Tai iš tikrųjų šitas yra. Bet tai nepaneigia, kad mums reikia diskusijos ir reikia gerų įstatymų. Tai eikit ir darykit. Aš tai tik kviesčiau šitą. O teisiniai bendruomeniai, tai gal kol mes ruošiam šituose rūmuose ar kituose teisinę bendruomenę, tai gal mes dėkim savo studentams supratimą, kad kai jūs užauksit, tai nenorėkit būti vien tie, kurie teikia paslaugas, atlygintinai. Yra ir kitų idealų. Ačiū labai. Matau, profesorius Filip Landbroik nori pridurti ar paklausti. Thank you. I would like to add a little bit to the confusion, I would say, by sharing some experiences on discussions with judges in the Netherlands. And it's quite some time ago, 1996. We had quite a situation in the Netherlands. We had a parliamentary inquiry into the behavior of the Public Prosecution's Office. They had made policemen engage into drugs trafficking in order to catch the big guys, the big criminals. But unfortunately, there was no legal backing for this operation, so they were acting very, very illegally. And so this came to light, and there was a parliamentary inquiry, and there was a very thick report. Somewhere in the middle of the report, 800 pages or something, there was one page, and it stated that the courts had been asleep because they should have seen the illegality and the illegality of the proof, but they didn't. And there was this small group of judges said, well, we should be careful, because if we do not get organized, we will be the next subject of the parliamentary inquiry. And so they started the project. I participated in it. It was very nice. For me, it was a schooler. It was extremely interesting. But one element struck me considerably in all the discussions we had. We traveled through the country, and we had 15 of these debates with local judges, etc. And it was very interesting. But they were mad. They were very, very angry because of what they asserted would be the bad quality of legislation, and put them in all kinds of trouble because they had to solve the disputes. But it's a matter of democracy,
it's a matter of ordinary development of the law that politicians, when working on legislation, they have to build compromises. And you build compromises with unclear terms. And then it's the natural duty of judges, also in civil law countries, to come up with interpretations and to do that as rationally as possible. But that's a judicial responsibility. And also judges referring to the legislator to solve their interpretation problems, it's not going to happen. You have to deal with it. And you have to get organized in order to be able to enable your judges to deal with it. And that's a remark I wanted to make during the discussion. Thank you. Daugiau klausimų iš auditorijos ar būtų? Tai prašom, teisėjau. Man labai patiko visi pranešimai. Tiesiog vieną klausimą, kaip suderinti. Gerbiamas teisėjas iš aukščiausiojo teismo pasakė tokią labai teisingą mintį. Visi mes, aišku, kritikuojam greitą maistą, greitas teisingumas irgi matyt panašios kokybės yra, bet kaip suderinti, kaip suderinti visuomenės poreikį gauti sprendimą konkrečioj byloj ir teisėjo arba teismų suvokimą arba viltį, kad pasiekti, kad sprendimas būtų atspindėtų teisingumą, teisę ir būtų kokybiškas, o tam reikia laiko. Tai reiškia, natūraliai kokybei reikia laiko, o visuomenė nelinkusi laukti. Visuomenė nori sprendimo čia dabar ir teisingo. Tai vat, ar kaip teismam elgtis, kaip jums atrodo? Kuriam pranešėjui klausimas? Tai atsakymą gal ir pasakėt, suderinti. Tai aš manyčiau du procesus. Vieni turi veikti greitai, kaip sakė lotynai, skubėkite lėtai, geras bus rezultatas, tai matyt vieniems reikėtų paskubėti, o belaukiančiai ir nekantraujančiai visuomeniai reikia ją šviesti, auklėti, mokinti, kad jie suprastų, kad sudėtingi dalykai sprendžiami normalia protavimui sparta, stengiantis, bet tai užtruks. Dabartinę mūsų visuomenę apibūdinčiau kaip nekantrę. Tame tarpe ir dėl teisinio neišprusimo. Norinčią greito maisto ir greitai ruošiamo. Ta ir turi turbūt. Daugiau klausimų? Yes, please. My name is Markku Kiikari. I'm always asking the same question from my friends around Europe. Do I really want that my European rights would be determined by Italian parliament or Finnish parliament or Lithuanian parliament, or let's say if we then go a little bit further, whether my European rights or global rights would be determined by, let's say, some nations, like Finnish nation or Italian nation. This is kind of a problem for me as a global lawyer. I really don't like that. To whom is the question? Well, we were speaking about to who the constitutions and law and rights belong, and I'm a little bit trying to oppose Mr. Sorry, it's so difficult to pronounce. Alexandrovich's point that it's the nation which owns my rights. If I may. My response is I wouldn't like that any laws here in my country would be passed without my participation in this. And even if Berlusconi Italian system introduces something, maybe we should accept or copy or introduce that, but not without my 3 million
participation in this process. And it is also very, very easily proved tradition. I could provide some practices from Lithuanian courts in the beginning of 19th century when in very specific cases a judge could use some German laws in civil process to have a decision. Even being as a code of laws in civil laws based on Lithuanian statute. But he was a representative of the noble citizen society and could use that. But I understand it's a tricky question. But anyway, I wouldn't be happy if something would be introduced without my participation in this thing. Dar vienas klausimas iki kavos pertraukos. Please. I'm sorry, I didn't understand your last remark because I had my headphones on. Sorry. Perhaps one remark to your thesis that the nation should own law. Well, the nation, even in the case of Lithuania, is a nation of 3 million people. That's quite a lot. Although not compared to countries like China or India, but in principle, as an organizational problem, it's a lot. To have such an organism own something, whatever, whether it is an abstract concept of law or, say, the steel rails of the state-owned railway, is a thing that needs mediation. Without mediation, that won't work because, also with 3 million people, you cannot say, okay, 1 meter and 50 of that railway station is mine, and the next 1 meter and 50 is yours. And in principle, you have the same problem with law. So you have to mediate it. Parliamentary democracy is some sort of mediating that. And I don't know much about the Lithuanian situation, but what I heard from you made me fear that maybe your concept of ownership of law hits at these mediation mechanisms that had been developed from the late 18th century on, not in places like Lithuania, and also Tocqueville wouldn't have written about Lithuania because what was interesting for him was that everybody participated in the American democracy and not only the nobles of this Lithuanian Polish state where I only have slight ideas how it worked, but it was obviously a nobleman's democracy. So I wonder that if you really think your thesis through, whether this wouldn't be the point where it comes down to. And that's, the end of my long intervention. Thank you for your question. It enlightens me, really. But I will not dare to start answering to the last sentences about this noble democracy and all that cases, even if there are some opportunities to enlarge, to make a long comment on that. But I only, I'd like to comment only my attitude, whether I'm shooting towards those mediators' mission or institutions. My metaphors were not targeted to this. In my understanding, we got undeveloped mediation in this. I am not bombing that. I'm just dreaming about being that more and more important. And here we have got two sides. One, some professionalism of the closed legal community, and some mass society with no elementary education, with no enough value orientation towards the legal norms we are discussing about. And here
is a challenge. How to create that mediator network starting from the Lithuanian parliament. I already said my opinion about that at this very moment, but include some wider circles, wider civic forums discussing legal sense of laws and some decisions, avoiding to discuss the decisions of our courts. I just told something about. Yes, it's a sign. I'm falling down. If I answered that, my intention was just to show or to expose the field. We need to put a lot of efforts to develop that mediation, that interface, that interaction. And I understand that when I speak about the property, 1 meter of Lithuanian laws for each of our citizens, I understand it's very, very poetic metaphor. But as my colleague told, I'm not really crazy. He got no proofs. I am that. And now really the last question of Stefan Küchner. Thanks. A short follow-up question to Professor Alexandravicius, and a bit following up on Professor Langbroek's earlier remark. I say this fully in a private capacity and not as a government lawyer. Allow me to play advocatus diaboli for just a second. You mentioned that you want your participation in the legal process and the creation of laws, immediately qualifying it by explaining that the your refers to the 3 million citizens of Lithuania. But do we actually need the nation state in the creation of laws? Or isn't it sufficient from a democratic perspective that we have some sort of participation, be it on the local level, on the global level, however? But do we really need this national ownership of law, or do we just need some sort of participation in the process of how law is created, regardless of the identity of the group which is behind it, if it's the nation, the municipality, or whatever? Thanks. Thank you. It's a challenging question, and I know what I think about that. In some very general theoretical approach, maybe I would support your secret intention or open intention that some universal laws or some idea of universal laws could be discussed. But in this post-Soviet, post-colonial space, I still believe that there is no better way to go to the rule of law instead of nation state. I still believe that nation state, as the historical determined structure or phenomenon, is necessarily to make our society a participant of the rules we are issuing. Maybe I'm damn romantic and Rousseau is still my reading authority. Maybe I say that frankly, but I believe that nation state, especially here in post-Soviet, post-communist East Central Europe, is the most effective tool. We were somehow pushed aside of that process. Maybe nations who could develop some universal notions, being free, with no traumatic memories of previous occupations when the laws were introduced from outside. As a tool of occupation and nothing else, which provoked us to live some sort of general schizophrenic style of life, having best fictions in the form of constitution, believing in God and stealing from kolkhoz some goods. And we were enforced to do that to survive. And still believe that we got a chance to rethink our tradition. I still believe that our tradition is not so very much different from other nations around, including Lithuanian statute.
which was based so nicely on the Roman law and some fundaments of our civilization. But at this very moment, I am a fan of that nation state, which could be able and conscious member of the European Union, and including if European Union will approach towards some federation. It's still a chance for us. But I would understand the others who would say that in the climate of globalization, some parts, some general ideas of laws becoming less and less national. But not without participation of those free nations, somehow. Thank you. Ačiū labai už klausimus. Kviečiu dabar pratęsti diskusiją prie kavos ir lauksiu sugrįžtant, ne visai pagal programą, kadangi mes jau šiek tiek vėluojam, po 11:10.